Kauno kliniko anesteziologijos klinikoje nustatytos psichologinio smurto apraiškos ir darbo laiko apskaitos pažeidimai. Už juos skirta piniginė bauda. Patikrinimą atliko ir pažeidimus nustatė valstybinė darbo inspekcija po to, kai juos kreipėsi Seimo narėje Jurgita Sejonienė. Darbo inspekcijos pareigūnai, norėdami įvertinti mikroklimatą, anonimiškai apklausė anesteziologijos klinikos darbuotojus. Apklausoje dalyvavo 65% darbuotojų. Rezultatai parodė, kad psichologinė atmosfera klinikoje nėra gera. Kolektyve pastebėtos psichologinio smurto apraiškos. Apie mobingą ir nepakeliamas darbo sąlygas anesteziologijos klinikos darbuotojai prabilo po to, kai kovą nusižudė jų kolegija slaugytoja. Kauno klinikos tikina į darbo inspekcijos išvadą žiūrinčios rimtai, bei vertina pateiktas rekomendacijas, analizuoja problemų kilmę, žada imtis visų būtinų priemonių, kurios užtikrins darbuotojų gerovę.